Stasio Baumylos harmonikos garsų, tokių melodijų, senų polikučių, valsiukų. Kokiam choreografui ten ar etnografui, jo pasakyčiau, nieks nežino, Stasio Baumylos, bet labai sena plokštelė, tarškant ir aš ją klausydavau vaikystėje ir dabar kartais pasiklausau, nes labai spūdingai gražiai kažkoks senelis groja. Tai va dabar pagrosiu Gambrelių vieną.
Įsivėlė dumbrelį savo į mėgstinį. Vat koks vėl. Aš dabar gruosiu kaip čiurkos. Techniką panaudosime. Thank you.
šuvi. Ir mano, tarkim, pačios seniausios kompozicijos man pačiam yra labai atsibaudusios. Tai aš dabar pagrosiu Lietaus lašus, tai yra kūrinėlis, kurį kūriau visus 6 metus, nuo tada, kai paėmėjau tam reikti. Aš dabar jį pagrosiu, nelaikysiu galui, visą gyvenimą laikiau, visą gyvenimą, pasakiau, tuos visus 6 metus pabaigai laikydavau šitą kūrinėlį. Oh,
tikrai gali ten sceną, prie sceną. Nes galite atsisukti žiūrovus. Jeigu ką čia yra daugiau vietos vaikams, yra pagalbėlio atsisėsti. Galite dabar bus daug triukšmų. Vis tai mėgstinį pasidėsiu. Čia minkščiau sėdėti. Ataka. Kontrastai valdo pasaulį. Mes dabar nusiraminti iškelę. Vaikai gali eiti miegoti. Жужу, шукала, логовишу, кое-где.
Yeah.
pač tebe skambėti su kartinės. O dabar... Į agotą padėjom tam grelį. Dabar šitą turinėlį. Paskutinė, ne? Ne paskutinė dar? Nu gerai, ne paskutinė. Atsiprašau, Liucija nori padainuoti per mikrofoną? Ateik. Gražiai daro. Čia? Atsiprašau, kaip štadu prie įdomu. Dviem linksmesniais kūrinėliais. Kad visi galėtume atsitikti, nes iš tikrųjų viena yra labai žinoma, o kita labai paprasta. Jo, pirmoji tai duosiu Petrui Pupų bliūdą, žinot. Ir jos yra labai panašios, gali šokti, čia taip pat kaip dabar bus kaip naktiniam klube, viskas vienu ritmu, labai paprasta. Skiriama mums visiems, arba kitaip, ubagams. Nes daina yra apie skrylius, girtinius ir teterliokus. Skryliai, girtiniai, teterliokai, ukmergiai vadinami zacirka. Čia tas pats ir tas vienas. Receptą noriu. Receptas yra paimi vandens ir miltų, sumaišai, paverdi ir valgai. Viskas. Miltų, užtenka tik miltų. Ir vandens. Viskas. Kiaušinį, jeigu turi, bet tačiau nebeūlo, bet gerai. Daina apie skrylius, virtinius ir teterliokus labai lengva išmokti, atmintinai mokėsit iš karto po pirmą stulpelį.
biškį paderinau garsus. Ir čia kurį laiką tęsis, aišku, tęsis.